krenta Šiaulių žaidėjas ir uždirba. Gabrielius Micevicius uždirba baudinį. Bet kaučiečių baudos aikštelėje karšta. Micevicius. Geras, dabar jau prie jo. Šio kartą kaučiečių atakuojantis žaidėjas. Noslinas atgal ir vos neprisižaidė Kauno Žalgiris. Gabrielis Micevicius ten. Čia Eurodvikovalai neuodžiūrė komandos kapitonas. Micevicius. Peikis. Gerai žaidžia Gabrielis Micevicius. Micevicius. Išvengia gynėjo Micevicius. Na ir viską gerai pas... Iki pasaugo komandos draugą. Tiesa, čia matyti rizikuoti nevertėtų. Micevicius. Ir moka ir gali žaisti. Gabrielis Nikonovas. Taip pat įdomu. Ir skolitas. Čia Micevicius, jis savo komandos draugų puikus perdavimas, puikiai galimybė, Eligijus Jankauskas, puikus Gabrieliaus Micevičiaus perdavimas ir čia. Jankauskas, man ten tikrai sunku tarp jų gynėjų, su Jankausku, sudenginėjo šį bus. Kairėje šešplaukis, ne, vis dėlto pasirenka žaisti su Micevičiu, Micevičiaus galimybė, 2-0! Gabrielius Micevicius, labai džiaugiuosi už šį futbolininką. Pirmasis būtent šio jaunojo